Rytas. Kitas įsikūnijimas. Prisikėlusi iš mirusiųjų, slampinėčiau pajūriu, prisirinkčiau pilnas kišenes kriauklių, klausyčiaus ir klausyčiaus bangų ošimo, kol pagaliau pamirščiau, kai barbeno žemės grumstai į karsto dangtį. Odė džiaugsmui. Džiaugsmas, kaip išgalastas iešmas, suteptas medumi, mira ir nuskausminamaisiais vaistais. Džiaugsmas iki nervų šaknelių, iki plaukų galiukų, iki baltų pusmėnulių nagų su prancūzišku manikiūru. Tai tik akimirka. Jie nemoku pasinaudoti. Užplūsta sąžinės priekaištai, kaltė ir tūkstantis baimių. Mano animą paliegusi, slegia elektros kompleksas, miegančiosios gražuolės, pelenės sindromai. Vaikštau kruvinomis undinėlės kojomis. Džiaugsmo nusipelnė tie, kurie nukeliavo į Lurdą, aplankė Meką, 108 kartus apėjo šventą Kailašo kalną. Tie, kurie kalba maldas, be paliovos kartoja mantras, Dievo pateptieji, gimė po laiminga žvaigžde, su baltais marškinėliais. Vasara. Vasarą atpažinčiau užrištomis akimis, iš žemuogių saldumo, iš pelynų kartumo. Jei išrautų liežuvį, man užtektų kvapų, rausvo dobilų kutulio, balto kiečių dilgsėjimo. Jei užkimštų šnerves, birželio dieną praneštų man kimus gegutės kukavimas. Jei vašku užpiltų ausis, liesčiau vasarą pirštais, dobilų drobė, jazminų šilkas, violetinis čiobrelių aksomas. Jei nutrauktų rankas, eičiau basa per žolę, dygę saulėkaitoje, rasota rytmečiais. Jei ir kojas nukirstų, krisčiau kniūpšę į purias samanas, baltomis grybienos gyslomis. Ir švino sarkofage, kaip Kasandra siurbčiau vasarą, 6 pojūčiu, 3 akimi regėčiau. Net virtusi dulkėmis vis vien žinočiau, kada pražydo bijūnai, o kada jurginai. Gimtadienis. Pirmasis pasveikinimas – saulė. Po 2 savaičių tamsos ir miglų, apokalipsės. Antrasis – žydinti medetka. Lapkričio viduryje ar ne stebuklas. Trečiasis – varnos kranktelėjimas, žinomas ženklas. Tam pritartų Kastanedas su Don Juanu ir dar visas būrys magų. Varnos painiojasi po kojom visą mielą dieną, knisasi šiukšliadėžėse, lesa kažkieno vėmalus, dangų margina neįskaitomais hieroglifais, plepa apie laidotuves, kranksi apie karstus, kapines, akiplėšos gedėtojos, juodosios Madonos angelės, iš didelio jūsų debesies, toks mažas palaiminimų lietus. Perpetuum mobile. Prieš savaitę pirmadienį vonioje sugedo čiaupas. Antradienį perdegė lemputė. Trečiadienį atsisakė veikti ištikimas plaukų džiovintuvas. Ketvirtadienį mobilusis telefonas paskelbė tylėjimo streiką. Penktadienį nulūžo dantis. Šeštadienį piktdžiugiškai nubėgo juodos kojinės akys. Sekmadienį dužo įtūžusi šampano taurė. Gal tai nėra sklandžios tėkmės trukdžiai, tik neginčiamas patvirtinimas. Gyvenimas eina, nestovi vienoje vietoje. Skausmas. Skausmas ateina su vilkdalgių puokšte. Kodėl vilkdalgių? Nežinau, bet jie tamsiai violetiniai. Taip ir skauda. Gal čia kalta lapelių forma,
išgalasti virtuvės peiliai, aštrūs dviašmeniai durklai, pavojingi vilko dalgiai, žaizdos būna gilios, pūliuoja, ilgai negyja, skausmo pirštai, laibi ir mėlyni, kai įžnybė lieka žalsvos dėmės, guzai ir kraujosruvos. Skausmas suima, suspaudžia ir nebepaleidžia. Šypsosi oranžinėmis lūpomis, tamsoje žybčioja geltonais pelėdos veizolais. Juodas cilindras nusmauktas ant viršugalvio, kakta prakaituota, frakas seniai nevalytas, ką jau kalbėti apie marškinius, purvini, neišlyginti, kad ir koks bjaurus būtų, kas naktį žaidžiame, myli, nemyli. Pradedam lygiai 12, tęsiame iki pat ryto, nuskausminamieji neveikia, migdomieji taip pat. Angelų sargui. Šaukiuosi tavęs tik tada, kai labai skauda. Tarsi mažas vaikas, kuris žino, kad prisivėręs durimis pirštą gaus saldainį. Pasekmė seka priežastį, o gal priešingai. Kas pasakys? Kas išnarplios mažas mūsų apgaulės, savo sukurtus pastus, išsikastas vilkduobes? Tu niekada neatsiliepi, neištiesi rankos nei piršto, tik apreiški, kad tarp mūsų nėra jokio tarpo, net menkiausio plyšio. Tavo sparnas mano kupra, nimbas mano galvos skausmas, tavo lelyje užmerkti akių vokai, tarp tavo drabužių kloščių mano sapnų nuobiros. Einu į priekį, tu seki iš paskos, dar nepradėjau trauktis, o tu jau žengi atbulas, net šešėlis galėtų tau pavydėti užsispyrimo, tikslumo ir ištikimybės. Anapus debesų pasvirę bokštai, po žeme sudegę tiltai, angelė sargė, skrendam ten, kur mudviem būti užginta. Skraidyti pradėjau, kai buvau mažas vaikas, sapnuose. Ten vis sutikdavau kitą berniuką, į karą. Mudu aptarinėdavome pūkų lengvumą, plunksnų ilgį, išskleistų sparnų plotį, rankų mostus sklendžiant. Vėliau vaikystės iliuzijų bičiulį nutapiau viename savo peizaže. Pavaizdavau ne jo skrydį, o krytį. Iš žalsvo banguoto vandens, nepykit, kyšo tik skęstančio skraiduolio kojytės. Suaugęs skrisdavau pagautas dažų kvapo, juk žmogus yra perdėm žemažiūris. Tik iš šarkos, varnos ar angelo skrydžio galima pamatyti, kokios gražios Dievo drobės, kokie baisūs užrašai ant jo paveikslų porėmių. Bet labiausiai mane kelia į dangų geltona laukų spalva per rugiapjūtę, akinamas viduržemio sniegas, girtos kalbos smuklėse, užgavėnių pokštai, dar pasakos apie Babelio bokštą. Vis atskrendu be jokių sparnų ir tik tomis valandomis, kai pasaulis švyti. Gal todėl dar niekad nenukritau. Iš angelo rūbo maldų. Mano angelė, kaip norėčiau įsivaizduoti tavo veidą. Ar atrodai lygiai taip kaip aš ir drauge su manimi sensti? O gal išsaugojai tą pavidalą, kokį aš turėjau vaikų būdama? Gal tavo veidas tik kaukė, o gal šviesos srautas, ne mano akims? Angelė sargė. Kuo tu kvepi? Pavasario atlydžiu, pumpurais, želmenimis, ar vasaros pievomis ir žemogynais, gal rudenio samanomis, kaštonais ir pūvančiais lapais, o gal grynų ir tyrų žiemos šalčiu, žuvimis po ledu ir miegančiomis sniegenomis. Kad ir koks būtumei, angelė sargė, ateik pas mane.
Apglėbk mane savo sparnais, baltais, geltonais, oranžiniais, raudonais, violetiniais, žaliais, mėlynais, auksiniais, o gal tokiais kaip vaivorykštė. Angelė sargė, o koks yra tavo balsas? Ar čiulbi kaip lakštingala? Ar liurleni kaip fleita, čiurleni kaip smuikas, griaudėjai nelyginant vargonai, o gal byloji tyla, kurioje telpa daug daugiau nei žodžiai. Angelė sargė, suteik man jėgų ištverti skausmą, net ir patį stipriausią. Suteik man saldų miegą, nuvyk šalin nemigą ir vilko valandą būk šalia, laikyk mane, kad nenugrimčiau į pražūtingą neviltį. Esu tau, Angelė, dėkinga už viską, už tai, kad tu neši mane kaip sunkų kryžių. Mano dėkingumas neaprėpiamas ir neišmatuojamas, bet vis tiek per mažas, kad tau atsidėkočiau, Angelė sargė. Esu tau dėkinga, Angelė mano. Amen.